Kada Kada gata gata reisai? Kur reisai? gata Kur reisai? gata Kada reisai? Kada įkelsi įkelsi gata gata reisus? reisai? Ai, pala, ašgi dabar per kompą jau viską žaidžiu. Na kągi, su jumis eginasi po pertraukos, po metų pertraukos grįžę LTU Republic ir naują kontraktą pasirašęs. Kas toks? Soft Gaming pasirašė visgi sugrįžimo tą kontraktą visgi. Aš kaip Lebronas, matai, ten migruoju iš komandos į komandą. Ir ką mes šiandieną veiksim, Karoli, pasakyk man. Šiandien aš esu Taylor Swift. Lenktyniausim šiandien. Nu, taip, taip. Ką mes galim daugiau daryti per šitą žaidimą? Argi mes eisim tepsau palaksyti? Nu neįsim. Tepsau? Surenkam 100 štukų laik ir palakstam tepsau. O, matau Lemoną. Matau. A. Matau. Lemonas stovi vakarą po sunkios ir įtemptos kvalifikacijos. O pozicijų iškovojo LTU Republic stovintis pirmoje startinėje eilėje. Viena ir gol, ir būstas, kaip visada. Nu ir padabata jau būstas. Jo, kažką aš sugrūdau, sugrūdau. Pirmą kartą aš kažką sugrūdau. Eik tu da, Mercedesai, o tau kaip tik klausimas, nori užduosiu? Nu. Vat būtent kas dabar būsi, Valtteri Bottas ar Lewis'as Hamilton'as? Aš Valtteri. Valtteri? O tu ne prie širdies juoda spalva ar kaip čia? Ne prie širdies. Ne prie širdies, ne prie širdies, drąsos, lietu kurvo. Mes turim būti Mercedesai, ne šūdink čia reikalų. Tu ne šūdink. Aplenk, dabar tiesioji, aplenk. Pasimsi slipstreamą ir tada aš tave paimsiu vėl. Davai, pro dešinę pusę, lenk, nu joptai, bet sofi gėmė. Taigi tu pristabdyk, geš, ką tu blokuoji mane, asilė tu? Da, tu p*** tik nečiulbėk. Važiuoji, už mūsų p*** jau sėdi, žinok, bananas kažkoks. Už mūsų, žinai kas? Lukašenka. Lukašenka, n***. A girdi, man švirdis tvinksi dabar, kad mes nemojame. Man, žinok, aš tiek, blėt, susikaukęs, esu kaip pirka, žinok, na. Pilna koncentracija. Pilna koncentracija, žinok, blėt, man kažkoks ultra instinktas dabar čia pareina, blėt. Ultra instinkt. Soft game. Pasmukyt nori kažką. Oi, čia net aš čia neėtėvi. Oi, blėt. Ramiai. Netyčia, žinok, žinok, kaip blėt. Čia jis jau laukia. Eik tu važiuok, narkui. Važiuok, ta... Džiai, žinai, taip... Blėsi būsto nuo mūsų gal... A, girdi? Nes susipirti dabar tik tai. Jisai parvaro, jis parvaro. Eik tu narkui. Sopti, važiuok. Negaliu, blėsi. Eik tu narkui. Eik tu. Ir net važiavai antras. Aš, blėt, iš vis nefinižuosiu gal dar. Aš negaliu pravažiuoti pro jį. Tu rimtai? Nu, blėt, įsijung spectating mane. Tu nach. Aš ketvirtas, ir taip toliau, žodžiu, matai. Mes Mercedesai buvom. Mes Mercedesai pirmosi lenktynėse buvom. Buvom. Eik tu. Emilis, va, matai rašo, čia Bibliją, Lemonai, nu tai. Kaip tu nesinervini dar, aš nesuprantu. Ne, tai dar supranti, aštuonias varžybos. Pataupi garo, ne? Nu, tai žinai, kaip sakant, tu galvoji, kad Emilis čia bus tik dabar, ne? Čia bus. Jis bus visada. Tin. Antros lenktynės. Nu, 66 priekį. Geltonasis su trečioje, ketvirtoje. Geltonasis Rangeris, blė. Ir prieš mane labai daug yra... Pirs, o Lukašenka. Čia nesibaigs gerai, aš jau... Ne, čia nebus gerai. Aš jau kažką malu ir man neparmala, jop, vaipai. Eik tu na, kaip čia bus blogai. Eik tu na, nes jis tam karo nekaisi, vaipai. Eik tu na, įspregė mane, įspregė mane. O, ir septintas, ir aš... Ir man apsūrė. Ir
spėjau. Ir čiumbrazauras. Na va, ir viskas, nu ir ką. Ir kas mums iš to geriau? Ar mes to nusipelnė? Ar mes savo sunkiu darbu ir viskuo nusipelnėme va to? Bliu, kokie Maugliai, eik tu darganas Mauglis. Ir vėl Emilis, ir vėl Grūda, ir vėl Saulių dar. Eik tu, čia išsisprinkė Lukašenka. Bler, aš negaliu, aš fucking negaliu, tu supranti šitą dalyką? Fucking Saulius man grūda, stovio, kažkas važiuoja ir trukdo man. Nu va, užsivedė. Nu, užsivedė. Pagausiu, tu nupjausiu tavo, tu pasikabinsiu savo ant veidrodėlio ir smaukiu į kožną rytą. Tada negalima, keiktas, aš pinigų negausiu iš video. Ai, pinigų. Nu, man vis tiek negausiu, ar taip, ar taip. Nu, prašau, nesikeik dėl dievo meilį. Tu galvoji, aš dievo meilį? Ta pat, ble. Tu galvoji, jis mane myli, ble. Jis mane mylėtų tikrai, nesėl... Pavidus. Kus patikytų, ble. Blet, aš negaliu, blet. Blet, aš prausiu vieną jau. Man gyvenimas duotas. Žalias, baltas ir juodas. Ką tu čia? Džordana Butkutė, neoptvaima. Butkutė. Ir vat, ir aišku, kokie neįtėma. Šunsnukiai finišuoja antroji vietoj, vat šunsnukis trečioj vietoj finišuoja. Kui ką, aš kaip sakant žmogus paprastas, aš galiu jūs į bažnyčią su batais ateiti. Tai netoks ir paprastas, jeigu į bažnyčią su batais. Ne, moku, dievas atleis. Ką tavo tėvo šiuo metu galvoja apie tave? Ką jis galvoja? Jis galvoja, kad aš esu... Nepilno proto. Tiesi šviesi. Bukagelius. O ką tavo tėvas galvoja įdomu? Mano tėvas dabar nesirūpina manim, nes jis netam pačiam būte. Ne, tu nesupratai, aš kalbu, ką tavo tėvas galvoja apie mane. Nesupratai klausimą esmės, aš kaip matau, ponis, gerai. Nelabai iš tikrųjų. Nelabai jis galvoja, gerai. 3, 2, 1. Susikoncentruojam, tai yra nesikonspektuojam. Tin. Nu ir va dabar bus tiek mesijų bus. Eik tu na, aš jau matau. O, pravažiavau! Eik tu na, čia gata reisai. Turim tai na? Aš pamiršau išjungti. Tu pia! Žinok, važiuok, kad nepasivytų. Tu koks savins narglis esi. Eik. Man primink kiekvieną kartą. Aš dabar va pasivysiu, to virdėsiu į sieną. Ne, tau negalima. Taip, karo. Negalima. Taip. Fui. Antsnukį uždėsiu. A, girdi, susikaupliok ir važiuojam, nes čia yra possible Mercedesai. Tam žinai, tau būna possible Mercedesai, bet tu per tą savo durną galą užmiršti išjungt gata. Ajo, čia buvo klaida, aš prisipažįstu. Čia buvo esminė klaida, sakyčiau. Bet jeigu mes gerai važiuosim, nieks nepasivys mūsų. Jeigu tu uždus ir eisi, mes finišuosim gerai. Eik. Kaip man tu sakai, tu prieki važiuoji, aš negaliu, pakės, na. Ai! Ir dar tu, kai žinau, kad tu toks asilas, ir nugribauji. Ne, aš gerai. Eik tu, na. O? Soft Games. Įdomu, kiek ilgai. Kiek ilgai patoriukas stems, kaip sako. O jeigu mumis kažkas bombint pradėtų? Nu ką, tada aš kaip sakant... Ne, kur tu važiuoji? Ujop, tvai mat. Prasidė. Per laukus pisa. Aš į pakilimo taką pakilt norėjau, matai. Tai aš į Panevėžį. Aš į... Man tiesiai. Tai man į Panevėžį. Tikiuosi.
kad čia nekoks Emilis LTU. MG Gaming. Tik pasakykėm raidę iš karto MG Gaming. Šeriaut MG Gaming iš karto. Kiek matau arklių. Aš irgi. Tu nori ten jų daug, žinok, nes jie nenori prilėti. Apala, mums čia kažkas atsivėja mumis dabar? Ne, mūsų nieks neatsivėja, tam ir esmė, tik prieki matau arklius. Nu, kažkuris iš mūsų tai pirmas finišuos. Gal. Nes mes galim supranti. Vienas nu kitam tokią padaryti meškos paslaugą. Meškaus, pa. Oi! Eik tu, na, čia per... Žinai, tas... Čia per marytas plaukelį. Tas oi, kai būna. Man, aš su gazu, žinok, žaidžiu kaip su mer... Ai, su mergos papais, blė! Man net sarglys iš nosės išlindė. Oi! Aš matau arklių už posūkio, žinok. Aš jį... Fakinį mylį matau, fakinį... Tu nevažiuok, kas lietu? It was at this moment that he knew. He fucked up. When you try your best, but you don't succeed. Važiuok, mes dar galim. Hey, look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Paskutinė akimirka. Mes kurva džiumbrų džiumbrų. Pas letam finišo linijos, nahui.